Spalis katalikų bažnyčioje misijų mėnuo. Misija šiandieninėme pasaulyje visų krikščionių įsipareigojimas. Galime surasti daug reikšmių, kas yra misija ar misionierius, kurie apibūdina skirtingus aspektus. Šventasis popiežius Jonas Paulius II, jisai labai norėjo ir tiesiog pageidavo, kad visoje bažnyčioje spalio mėnesį būtų misijų mėnuo. Tiesiog prisimint tuos, kurie neša gerąją naujieną, tuos, kurie gyvena tą naujieną ir jisai įvedė spalio mėnesį bažnyčioje, visoje bažnyčioje, visam pasaulyje spalio mėnuo yra misijų mėnuo. Ir tai yra tie misijos, tai yra tas, jeigu taip žiūrint, tai yra tas, kuris neša gerąją naujieną, bet misija tai yra ir tu, ir aš, ir visi žmonės esame, kad liudijam Kristų gerąją naujieną, gyvenam tuo ir kitiem parodom. Tai va šitas misijų pagrindas toks yra, sakykime, visas. Šiemet popiežius Pranciškus pasakė tą iššūkį, kad štai aš siūsk mane, štai aš. Savo kasdienybėje, savo darbuose, savo visos reikaluose, visur, štai aš esu, siūsk mane. Misionieriai, žinom iš istorijos, kaip kur atneštavo gerą naujieną ir į tuos kraštus, kur labiausiai būdavo nužudyti ir sudeginti ir nukryžiuoti visaip, bet vis tiek buvo nešama ta geroji naujiena ir jinai sklido ir jinai neša, ir po šiai dienai jinai nešama į visur, galim sakyti, daugiau dabar daugiau žiūrima, kad į savo aplinką, į savo artumą, savo ratelį, savo parapijoje, savo krašte. Žmonėms yra priminama, kad ir mes meldžiamės už misijas, už misionierius, už visus, kurie neša tą gerą naujieną. Ypatingas trečiasis sekmadienis yra spalio, tai yra misijų sekmadienis. Jau tada ypatingai yra paveiksliukai dalyjami ir meldžiamasi, ir pasakojama, ir konferencijos netgi būna, kad tas visas momentas, tai šiemet bus spalio 18 diena, misijom ir misijom rinkliava yra daroma ir būtent yra, kad žmogus įsijungtų ir išgyventų tą artumą parapijose, tai va pagrindu tokie visi tokie dalykai, nu, priminimas ir tas sekmadienis, aišku, kiekvieną mėnesį, kiekvieną dieną galim priminti, kad yra misijų mėnuo ir kad mes ypatingai atkreipiam dėmesį. Misijų vedami keliaujame į Vilnių, kur susitinkame su italų misionieriumi Lietuvoje Alessandro Barelli, kuris čia jau beveik 30-mečiai. Kunigas Alessandro mielai kalba apie savo kelio Lietuvoje pradžią ir šiuo metu atliekamas pareigas. Visų pirma, esu kaip popiežiškųjų misijų draugijų direktorius, tai atstovauju tautų evangelizacijos švento sosto kongregaciją Lietuvoje. Tos pareigos ateina iš Romos pagal vietos vyskupų pasiūlymą. Tai praeitais metais buvo paskirtas tuo direktorium 5 metams kadencijai. Ir lygiagrečiai esu ne tik tai kaip atstovas tų draugijų Lietuvoje, bet atsakingas už viešinimą, už sujautrinimą Lietuvos bažnyčios tarpe, bet taip pat ir visuomenėje, apie misijas ir apie bažnyčios poreikį būti misionieriška. Nes nėra, kad misijos yra tolimos patirtis ar tolimi kraštai tik tai. Misija yra kaip iš bažnyčios viduje, toks ėjimas pas kitus skleisti Jėzaus evangeliją. Tai vyksta ir tolimose kraštuose, bet vyksta ir Lietuvoje, vyksta ir Italijoje. Bažnyčia nuo pradžios buvo misionieriška, kada Jėzus siuntė mokinius ir apaštalus evangelizuoti. Tai esu toks direktorius. Ir šiais metais, būtent dėl misijų mėnesio, turiu tą funkciją jautrinti, skleisti ir reklamuoti. Paskui esu Vilniaus Švento Jono Bosko parapijos klebonas ir kai visi klebonai turi rūpintis apie parapiją, apie katekezę, sakramentų suteikimą, parapiečių apsilankimą ir tai. Paskui esu vienuolis salezietis ir kaip salezietis redaguoju žurnalą Saleziečių žinias,
kuris išeina 4 kartus per metus lietuvių kalba. Tai yra ne tik tai kažkokio kitos leidyklos arba kalbos vertimas, bet yra vienetas, na, kad pritaikytas toks leidinys Lietuvos visuomenei ir skaitytojams. Spausdinam kas 3 mėnesius po 8000 egzempliorius. Ketvirtas numeris, kuris išeina žiemos metu, yra kartu su kalendorium ir spausdinam 24 000, 25 000. Tai yra nemažai, bet kadangi išeina kas 3 mėnesius, man duoda galimybę ir dirbti kitus darbus, kitaip negalėčiau ir taip. Ir paskui esu atsakingas už veiklą su jaunimu, su vaikais, mes vadiname oratoriją, kaip katalikiškas laisvalaikio centras čia Vilniuje, ir organizuoju stovyklas, nu, laisvalaikį vaikams, jaunimui, ir nu, tai va, kaip salezietis, nes iš tikrųjų esu siūstas ne tik tai kaip kunigas, nes Lietuvoje yra tikrai nemažai ir kunigų, nebūtų toks didžiulis poreikis, kiek kaip salezietis gyventi pagal savo salezietišką pašaukimą, tai dirbti su jaunimu, su vaikais. Kodėl pabrėžu būtent tą salezietiškumą? Dėl to, kad tai galima suprasti, kodėl atsiradau Lietuvoje. 94-aisiais kunigas Pranas Gavėnas gyveno Alytuje. Ir saleziečiai Lietuvoje pradėdavo daryti viešą veiklą po tarybinių metų. Ir kunigas Gavėnas, kuris gyveno labai daug metų, nuo antro pasaulinio karo pabaigos iki 90-ųjų, jis gyveno užsienyje, Italijoje, Brazilijoje. Ir jis jautė tokį didžiulį poreikį, kad saleziečiai dirbtų su vaikais, su jaunimu, ne tik tai, kad aukotų mišas. Parašė laišką saleziečių vyresniesiems Romoje ir sakė, siūskite kažkokį salezietį su savanoriais, kad parodytų Lietuvos jaunimui, kas yra salezietiška charizma. Vyresniai perdavė tokį prašymą mūsų provincioliui, provinciolas perdavė vienam kunigui, kurį pažinojau. Aš buvau tais laikais klerikas, dar studijuodavau teologiją. Tas kunigas sutiko važiuoti vasarą į Lietuvą 15 dienų ir pakvietė ir mane, kadangi su juo jau buvau bendradarbiavęs Italijoje. Tada su to kunigo ir maža grupelė savanorių atvykome 2 savaites rūpiučio mėnesį 94-aisiais. Apsistojome Nemunaityje, kur buvo ir buvusi pionierių stovykla. Dabar žinau, kad Vilkaviškio vyskupija ten turi irgi stovyklą, organizuoja veiklą ir malonu girdėti apie Nemunaitį. Ir ten pravedėm visą savaitę tokią kaip stovyklą jaunimui. Daugiausiai buvo iš Švento Alytaus, Švento Kazimiero parapijos, buvo keletą iš kitų parapijų, Angelų Sargų ir Marijos Krikščionių Pagalbos. Ir mes likome labai nustebinti, kaip jaunimas tikrai labai yra suinteresuotas ir yra, ką galima pasiūlyti. Tada jau sekančiais metais, 95-aisiais, 6-aisiais, 7-aisiais, dar važavome, bet nebe į Alytų ir Nemunaitį, bet važavome į Kauną, kur saleziečiai įsikūrė Palemono mikrorajone. Ir tada ten ir bendradarbiaudami su salezietėmis seserimis pradėjom pravesti tokio kaip savanoristės kursus jaunimui, kol aš lygiagrečiai tęsiau ir baigiau studijas. Tada 97-aisiais buvo išventintas kunigu, dar vienus metus baigiau universiteto darbą, turėjau ginti savo universiteto darbą, licenciatą. Ir mūsų generolas, tai visų saleziečių vyresnysis, siuntė mane kaip misionierių į Lietuvą. Ir būtent tai galima suprasti, kad misionierius nėra tas, kuris turi būtinai statyti pastatus. Nėra tas, kuris eina tik tai, kur nėra nei vieno pakrikštito ir turi pakrikštyti. Misionierius yra tas, kuris yra atviras Dievo įkvėpimui, ar jam pačiam, arba jo vyresniesiems,
ir eina atnešti save, ne kaip didvyris arba visą žinantį, bet kaip tas, kuris gyvenime liūdija krikščionišką į džiaugsmą. Ir kalbu apie džiaugsmą, todėl kad mums saleziečiams tai yra būtina, ne, nes buvo viena iš trijų dalių, kai kunigas Bosko siūlydavo tapti šventaisiais jaunimo. Būk linksmas, melsk ir atlik savo pareigas. Tai šitais trys dalykais veikdami galime tapti šventaisiais, nėra taip sunku. Ir mes saleziečiai tai darome Italijoje, Prancūzijoje, Ispanijoje, visame pasaulyje. Čia Lietuvoje buvo problema, kad tuo metu saleziečiai buvo senyvo amžiaus ir neturėjo to tiesioginio kontakto su jaunimo, neturėjo tokios progos ir galimybės. Tada buvo siūstas aš, buvo siūsti ir kiti užsieniečiai, irgi Lietuva. Išmokome kalbą, tikiuosi, ne taip blogai. Dabar jau yra nuo 98-ųjų, kad aš gyvenu nuolatinai Lietuvoje. Nuo 2004 metų man buvo suteikta išimties tvarka Lietuvos pilietybė. Vakar buvau balsuoti. Ir tai va, mūsų bandymas kaip misionieriai yra įsitraukti į vietinės bažnyčios kūną ir sustiprinti tą kūną. Mes neturime pamokyti nieko niekam. Ir neturime kaip dėstytoje iš viršaus pripildyti, tarsi Lietuva nesavarankiška. Mes esame bendra keleiviai, kurie einam kartu ir bandom ieškoti Dievo valią ne tik tai savo, bet Lietuvos jaunimo ir vaikams. Matome, kad yra susidomėjimas ne tik tai mūsų parapijos teritorijoje, bet bendrai, kur einam, kur kviečia pakalbėti, susitikti ir taip. Na. Ir kitą savaitę važiuosiu į Kauną, į vieną vidurinę mokyklą. Turėsime susitikimą, aš ir kunigas Maksimas, su dviem klasėm apie misijas. Ir, kaip broliai, vyresniai, kurie liūdija, kad yra įmanoma būti krikščionimis ir būti normalus žmonėmis, nedavatkos, taip sakant. Tai va, tai reiškia mums būti misionieriais. Kunigas Alessandro atsako, kodėl būtent spalio mėnuo yra skirtas misijoms. Buvo Dievo malonė, kad praeitais metais popiežius paskelbė kaip spalis ypatingai misijų mėnuo. Todėl, kad ir Lietuvoje buvo išgirsta šitą žinią, kuri iš tikrųjų jau vyksta 80-90 metų. Visų pirma, neatsitiktinai spalis. Buvo paskelbta kaip misijų globėja šventąją Teresėlę iš Lizie. Ir jos liturginė diena yra spalio pirmą. Tai būtent pavedant jai visas misijas ir intencijas už misijas buvo pradėta 1926 metais buvo pradėta pagalvoti, ką galima daryti gero misijoms. Ne kaip kolonizatorių ranka, kada atneša išsivystymo ar atneša kultūrą. Kiekviena tauta turi savo kultūrą ir nereikia eiti pakeisti ypatingai, bet eiti kartu liūdyti Kristų. Tada 26-aisis pasibaigusi pirmą pasaulinį karą, kada jau nepriklausomybės judėjimai pradėjo vystytis, bažnyčia pripažino, remkime maldą ir parama misijas. Nes ten yra mūsų visų rūpestis, kad Kristaus evangelija plėstųsi pasaulyje. Ir buvo įsteigta Pijaus 11-ojo, būtent 1926-aisis, pasaulinė misijų diena, prieš paskutinę spalio sekmadienį. Tada buvo natūralu, kad praeina truputėlį keliasdešimt metų, procesas yra ne per vieną savaitę.
Buvo natūralu, kad po Vatikano antro susirinkimo, kada buvo apibrėžta ta misionieriška bažnyčios veikla, kaip pašaukimas, poreikis. Tada po Vatikano antro susirinkimo atsinaujo toks poreikis skleisti, eiti, išeiti nuo savo zagristijų. Natūraliai, jeigu spalio pirmą misijų globėjos dieną, prieš paskutinę spalio sekmadienį pasaulinę misijų dieną, užimti tą laikotarpį kaip toks dvasinis treniravimas ir pasiruošimas. Kad galėčiau sakyti pavyzdį. Lietuvoje visi žino, kada spalis yra rožinio mėnuo. Bet niekas nesapnuoja pasakyti, kad reikia melstis rožinį tik spalio mėnesį. Mes galime melstis ir reikia melstis žymiai daugiau ir dažniau negu tik tai spalis. Neatsiriboti. Bet skirti dėmesio spaliui reiškia sustiprinti dvasę, kad paskui per visus metus tas rožinis mūsų lydėtų. Panašiai, visus metus mes turime remti ir globoti Evangelijos skleidimą. Ir ne tik tai Afrikoje, Pietų Amerikoje, bet ir Lietuvoje. Būtų kvaila galvoti, kad tik tai skirsime evangelizacijai vieną mėnesį. Bet spalio mėnesį šiek tiek galima susikaupti daugiau, galime įtraukti sąmoningiau į savo maldos intenciją tą misionieriškumą, misionierių poreikius maldoj ir kas dirba tolimose kraštuose, ir kas dirba Lietuvoj, ir ne tik tai iš užsienio kaip aš, bet taip pat ir lietuviai, kunigai, vienuoliai, pasauliečiai, kas yra įsitraukęs į evangelizacijos procesą, tas yra misionierius. Tai todėl atsirado tas spalio mėnuo kaip misijų mėnuo. Bet kadangi čia buvo tarybiniai laikai, panašiai kaip Vatikano antro susirinkimo dekretai ir dokumentai pavėluotai atėjo į Lietuvą, taip pat ta žinia apie misijas šiek tiek pavėluotai ir šiek tiek susilpninta atėjo. Žmonės žinojo, nu gerai, bus vieną dieną, neatsimenu kada, kada renkame pinigai misijoms. Ai, ten, žinai, misionieriai, tarp juoda odžių, reikia duoti kažką valgyti, reikia kažkokius vaistus pirti, duosiu lituką. Tais laikais dar buvo litas. Bet įsitraukimos į misijų veiklą yra šiek tiek daugiau, negu vieną kartą per metus į rinklavą bažnyčioje įdėti lituką ar dabar euruką. Kiek rūpintis, kad Evangelija būtų gyva, o ne tik tai knyga padėta į lentyną, gyva, būtų liūdima ir būtų perduodama. Tai neužtenka, kad aš tikiu ir kad aš gyvenu pagal tą tikėjimą, bet jeigu aš turiu kažką gero, noriu pasidalinti su tais, kurie man yra brangus. Ir jeigu aš gyvenu Kristumi, negaliu laikyti tą Kristų tik tai savo. Ir turiu perduoti su pagarba, laisvai, kai pasiūlyme be jokios prievartos, turiu perduoti bent tą pasiūlymą kitiems. Tam yra misijų mėnuo. Ir būtent nuo praeitų metų, kada sulaukė tas mėnuo labai didelis susidomėjimas, dabar mintis yra gerai, bet nepabaikime tą procesą. O ką darome šiais metais? Ir Jonas Paulius II, kada parašė žinią misijų dienai 1980-aisiais. Čia dabar buvo pilna Lietuvoje Tarybų sąjunga, ne? Jau tada rašė, kad spalis yra skirtas kaip misijų mėnuo visai bažnyčiai. Ne tik tai Italijoje, ne tik tai Amerikoje, ne tik tai kur turi pinigų, bet visai bažnyčiai. Ir net yra įdomu, kad misijų kraštuose, misijų kaip tolimų kraštų, ne, vietos, misijų kraštuose ir ten įgyvendina misijų mėnesį ir meldžiasi už misionierius ir net renka aukas vargingųjų bažnyčiose už vargingesnius. Neturime galvoti, kad pasaulis yra padalintas tie, kurie duoda, tie, kurie gauna. Bet mes visi duodame
šiuo atveju duodame maldą, duodame įsitraukimą, duodame ir aukas, bet ir gauname. Gauname ir tų vargingųjų šalių žmonių maldą. Parašau laišką visiems Lietuvos kunigams, raginant skleisti tą misijų mėnesio žinią ir informaciją ir priemonės. Ir parašau, jūs esate visi misionieriai savo parapijoje. Ir viso pasaulio maldos už misionierius yra taip pat už jūs. Tegul tos maldos stiprina jūs savo darbuose ir stiprina jūsų parapiečius įsitraukti jūsų parapijos veiklą. Ir būtent tai yra toks solidarumas visame pasaulyje. Kaip žmonės įsitraukia į misijas ir kaip jas supranta? Kadangi aš ne ponas Dievas, negaliu įeiti į žmonių sielą ir sąžinę. Galiu pasakyti taip. Praeitų metų rezultatas visame pasaulyje ir tarto ir Lietuvoje buvo didesnis žmonių įsisąmonimas, aš esu misijoje. Anksčiau aš girdėdavau, Lietuva ne misijų kraštas. Nebent labai pesimistinė vizija, čia dabar niekas netikė, čia misija tikriausia. Aš manau, kad tiesa yra per vidurį. Kiekviena vieta pasaulyje laukia Kristaus. Nėra viena vieta, kurį galime nurašyti, ai čia jau buvo pristatyta, priėmė 100%, nebereikia evangelizuoti. Kiekviena vieta yra vieta, kur Kristus nori ateiti. Ir Lietuvoje, ir Italijoje, ir Afrikoje. Tai kiekvienas gauna tą misiją ir turėtų tai perduoti kitiems, no? Evangeliją. Kiek lietuvių tai sąmoningai daro? Dievas žino. Bet aš manau, kad kaip Dievas sukūrė pasaulį per 6 dienas ir tik 7 dieną pailsėjo, tai mes negalime mėtyti kažkokią žinią vieną kartą, paskui ilsėtis ir skūstis, žmonės neišgirdo, žmonės nedarė, žmonės nesupranta. Tai yra iššūkis mums visiems kasdien. Ir noriu pateikti tokį pavyzdį. Nors pernais metais buvo didelis susidomėjimas ir taip, jūsų televizija nesikreipė ir nekvietė manęs kalbėti. Nors aš kalbėjau kitose vietose. Šiais metais, kada kiti ir nesikreipia, jūs kreipiatės. Ar tai blogai ar gerai? Yra gerai. Ir galiu pasiekti per jūs, per jūsų žiūrovus, pasiekti žymiai daugiau žmonių ir duoti tokią žinią. Bažnyčia lygus misija. Nežiūrėkime į save, kaip jau atvykę į galutinį tašką. Žiūrėkime save kaip bendra keleiviai. Žiūrėkime save kaip žmonės, kurie turi ko priimti iš Dievo ir ką priima iš Dievo, gali perduoti kitiems. Tada tai bus misionieriškumas. Jeigu jau pakeisime mintis, kad misijos yra tik tai tolimų kraštų kunigų reikalas ir aš visiškai nieko neturiu bendro, jeigu jau ir per jūsų televiziją kas nors ir girdi, aš esu pats misionierius. Žinai, nepagalvoju. Einu į mokyklą, einu į darbą, einu į draugų grupę. Aš ten esu misionierius. Nu, tada galėsime sakyti, tikrai atsiliepia ir lietuviai. Kaip šiemet minėsime pasaulinę misijų dieną? Kai minėjau, kiekvienais metais prieš paskutinį spalio sekmadienį yra skirta pasaulinė misijų dienai. Tai visų pirma yra maldos įvykis. Nebūtinai turime galvoti, kad reikia padaryti kažką išskirtinio švesti. Mes kiekvieną sekmadienį švenčiame mažasas Velykas visus metus, tai tą sekmadienį visose parapijos bendruomenėse bus paraginimas melstis už visus, kurie evangelizuoja pasaulyje. Ir bus toks pasidalinimas malda.
bus rinkliava visose Lietuvos bažnyčiose tą sekmadienį, pinigai surinkti visose bažnyčiose bus siūsti į Romą, į tautų evangelizacijos kongregaciją ir ten pagal tokius tikrus projektus ir pakankamai, sakyčiau, griežtą tvarką bus padalinti į misijų kraštus, kur yra labiausiai reikalingi. Žodžiu, nėra, kad kas nori eina ten ir paėmė, bet yra pristatomas projektas, kuris turi įvertinti tokią tikrą vietinę komisiją, siunčiama į Romą ir tik tai tada yra arba finansuojamas, arba nefinansuojamas ir paskui siunčiami dokumentai ataskaitai. Todėl tie pinigai yra naudojami klerikų ir kunigų formacijai, pastatyti seminarijas, mokyklas, ligoninės, įstaigas susijusi su bažnyčia ir be abejo su žmonių orumu. Dabar Lietuvoje yra nacionalinės misijų tarnybos tinklalapis, adresas yra misijos.katalikai.lt ir ten žmonės gali laisvai ir nemokamai atsisiųsti labai daug medžiagos, kurį paruošiam Lietuvos tikintiesiems. Viena iš šitų priemonių yra tokia knygutė, kuri jau dabar mes naudojame irgi mūsų parapijoje. Kiekvieną dieną yra citata iš popiežiaus iš enciklikos Laudato Si ir paskui yra rožinio malda su misijų intencija. Tai jeigu yra žiūrovai nori, gali atsisiųsti nemokamai tą knygutę, atsispausdinti arba žiūrėti per savo planšetinį kompiuterį ir naudoti savo asmeniniai maldai arba maldos grupeliai parapijoj. Visos parapijos turėjo gauti tokią. Pasaulinę misijų dieną paruošau taip pat paveiksliuką, kuris bus dalinamas nemokamai visose bažnyčiose. Ir vienoj pusėje yra nuotrauka iš Afrikos su užrašu Pasaulinę misijų dieną, kaip priminimas, kad mūsų solidarumas plečiasi per visą pasaulį. Kitoj pusėje yra popiežiaus malda, kad greitai būtume išlaisvinti nuo pandemijos, nuo viruso, bet kad būtume išlaisvinti nuo egoizmo viruso, kuris kartais ne taip garsiai apie jį kalbama, bet iš tikrųjų ir uždaro mūsų širdis. Žodžiu, atverti save kitų žmonių poreikiui. Vilkaviškio katedros administratorius dekanas kunigas Virginijus Gražulevičius kviečia tikinčiuosius nelikti abejingais, atverti širdis misijoms. Brangiai visuomet tai yra svarbu. Yra, kad mes nešam tą gerą naujieną, tai yra mūsų tikėjimo naujieną. Ir būtent tikėjimo džiaugsmu mes dalyjamės. Ir todėl būkim misionieriai savo aplinkoje, savo gyvenime. Na, kažką tai vat, paskleisti tą gerą naujieną. Galbūt tikėjimo kelyje, galbūt vat, tam visam ratelį savo pasidalinti, pasidžiaugti evangeliją. Gal dažniau paskaityti šventą raštą, pasidalinti, nes misija tai visas tas ir yra dalykas, kad pirmiausia nešam Kristų, ne kažką, tai ne kažkur, bet būtent Kristų nešam ir liudėjom Kristų. Ir kiekvienoj parapijoje tikrai linkiu, kad ypatingai galbūt tas sekmadienis spalio 18 diena būtų, na, pajuntama, kad tai yra misijų ta diena yra ir kad visi išgyventum tą džiaugsmą, tą artumą, tą viešpaties palaimus nešamą šviesą. Misija atneša išganymą. Kiekvienas, kuris šaukiasi viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Kaipgi žmonės šauksis to, kurio neįtikėjo? Kaipgi jie įtikės tą, apie kurį negirdėjo?